man geriau. Sveiki visi, su jumis sveikinusi aš Matt Piccolo ir pristatau jums savo naujasią seriją šiame kanale. Šiose serijose aš su Matijosius Gaming žaisiu tokį žaidimą pavadinimu World of Warcraft. Manau apie tą žaidimą kiekvienas esat kažkiek girdėjęs. Taigi, žaisime 2 prieš 2 areną. Kas tai yra? Na, tai vieta, kur susirenka 4 žmonės pasiskirsti į 2 komandas ir kovoja. Laimi ta, kuri nugali savo priešininkus. Taigi, matysite šio video geriausius highlightus. Reik pyragėlius. Pyragaičiai, garešai, piročkiai. Piročkiai, Nenravite piročkiai. Okei, darau tupiką, žiūrėk, kaip darau tupiką. Mino komprende, ką čia reiškia. Ką reiškia mino nravica? Minė nenravica. Minė nravica, tai reiškia man patinka. Pavyzdžiui, matas nravica imti į burną. Ai, matai, geras. Aš sakau. Toks, kaip ir dar kokiai rusų knygai, tu paaiškiai jūs čia kaip pavyzdė. Jo. Kur tas? Čia va. Žiūrė, mes jį perpysim, whoop. Eik tu savo. Jis mane fierna non-stop. Bet tave vieną matau. Žiūrė, mes galim. Yra. Čilam. Oh, kill him. A, tai pasisaugo. Damuškai. Ja, eik tu davai. Eik tu savo. Jeigu tu ją nenužudai, aš tave perpysiu. Kaip tu gali mane perpisti, tu pats miręs? Shadow fucking stepping. Negaliu. Ai, tu jau miręs? No fucking shit. Laisvė, būčiau laikęs. Aš miriau. Dabar tikroji dvikova. Matas prieš nematą. Numbas prieš nenumbą. Matas biški verkia, nes jis pralaimėjo. Shut up! Mam, viskas bus gerai. Tu nesi toks profesionalus. Esu, gal man reikia, žinai, ką padaryti? Nežinau. Kol jis mane puolė, man reikia atsisėsti. Pradėt valgyt piročkį ir įsijungt mepą. Mes perpisim. Metų įvykis, jau gaitė. Dandaradam. Tik per TV3. Jo! Pasiplokim. Čelo! Gebėsi palaikyti. Kodėl nepalaikysi, aš tai tau palaikau. That's what she said. Pačiau bimį. Ai tu nachri, blėt, su tokiu mirtim, nach, pats miršti, blėt, po to verkina. Tikiuosi jums patiko šiandienos epizodas. Nepamirškite paspausti like ir išreiškite savo nuomonę komentaruose. Su jumis buvo Matt Piccolo ir sakau jums viso gero.